labai malonu Jūs matyti. Iš esmės, tai yra ne pirmoji tema mokslo ir meno seminarų. Mes kasmet darome panašius renginius, tokius tarpdisciplininius, kur mokslas ir menas suranda bendrus taškus. Ir praeitais metais, pavyzdžiui, darome maisto tema arba miesto statybų tema. Šiais metais yra būtent muzikos tema ir muzikoje tikriausiai ypač šiais laikais yra gana sunku įsivaizduoti muzikos kūrybą be kažkokių technologijų. Ar ne, kad jeigu tai ir būtų kažkokia akustinė gitara, vis tiek yra tam tikros technologijos, kurių pagrindu ji yra sukurta. Na, aišku, sutartinių gėdojimui, dainavimui gal tų technologijų tiek daug ir nereikia, nes pagrindinis instrumentas yra mūsų pačių balsas. Bet jeigu tai yra atliekama prieš didelį auditoriją, kažkokiose didelėse erdvėse, tai tada tikrai reikia ir mikrofonų, stiprintuvų, kolonėlių ir panašiai, ar ne, kad kuo daugiau žmonių galėtų tai išgirsti. Tai va, tai mūsų mokslo ir mano apskritai organizacija vykdo tokius projektus tarp disciplininius, kaip ir yra įvyktas Art and Science mokslinių vizualizacijų paroda ir bus ir tais metais tikrai ji. Na, o šiandien, kaip Martynas ir minėjo, mes pasižiūrėsime į būtent muzikos kūrime ir apdarojime naudojamas technologijas. Tokias naujausias. Nors žinau, kad dėl šito žodžio naujausios, tai iš Rimtauto gavau pastabų. Sakė, gal geriau reikia kukliau šiuolaikinės, pavyzdžiui, dėl to, kad na, Rimtautas tikriausiai pats papasakos, kame čia esmė, kad nėra tiek daug taip sparčiai besikeičiančios, ko gero, technologijos, kad va tik tai šio mėnesio atrandas kažkoks ir ne. Bet aišku, vis tiek evoliucija kažkokia vyksta ir štai ir pirmas mūsų pranešėjas Jonas Valančius parodys evoliuciją būtent programinės įrangos. Jeigu kažkas dirbate su muzika, tai tikriausiai esate susidūrę su programa Cubase. Tačiau galbūt, jeigu esate toje srityje nesenai, tai vargu ar žinosite, kaip ta programa atrodė prieš kažkiek metų, ar ne, ir kokiu pagrindu buvo padaryta, kad dabar jau galima kažką tai tobuliau, įdomiau ir inovatyviau padaryti. Tai tą progą ir kviečiu pirmąjį mūsų kalbėtoją, Joną Valančių, kuris ilgą metą dėstė KTU muzikos technologijų specialybių studentams, ar ne. Ir dabar labiau užsiima privačia veikla, skiria daugiau laiko savo tobulėjimui ir vykdydamas kažkokius užsakymus įdomesnius, ar ne? Sveiki visi. Ir džiaugiuosi už galimybę turėdamas pristatyti save. Ilgą laiką, reiškia, turėjau tokį kelią, judėjau kaip ir to keliu, kurio juda daug žmonių dabar, tai yra mokymosi iš savęs arba savo mokslo keliu, nors turėjau bazę muzikos mokykloje ir toks gyvenimo patirties kelias nuvedė iki to, kad netgi tą savo muzikinę patirtį, muzikos technologijų patirtį tenka labai dažnai pritaikyti video, reklamos veikloje ir tai yra neatsiejami dalykai. Daugelis esate matę, na, toks trumpas pavyzdys, daugelis esate matę, reiškia, na, vestuvinius filmus, ar ne? Ir man teko matyti vieną siužetą, dėl kurio kritau beveik nuo kėdės. Tai, reiškia, šoka valsą, reiškia, ant vieno pastato jaunieji ir groja tango muziką. Nu, tai yra paprasčiausias neišmanimas ir aš manau, kad tokie dalykai paprasčiausiai turėtų būti iš anksto, reiškia, išmokti su suvalgyta ta informacija turėtų būti.
Šiandieną, ką aš pristatinėsiu, tai tai, ką man teko patirti dirbant ne tik profesionalioje specialisto srityje, bet ir savo kažkiek patirtį su, dirbant su žmonė. Tai yra dirbant su studentija, su mokiniais, su dėstytojais ir labai tokių pastebėjimų, jeigu jie bus kam nors naudingi, tai labai tuo džiaugčiausi. Pirmiausia, mano paskaitos yra tokios keturios dedamosios, penkios dedamosios dalys. Ir vis tik ją norėčiau pradėti nuo tokio, nuo biškį psichologinių dalykų, nuo truputėlio tokio platesnio matymo. Reiškia, aš aišku neįsivaizdavau, kokia šiandien auditorija, daugmaž buvo galima nuspėti. Reiškia, kad žmonės, kurie domisi muzika, iš esmės, baze. Bet ar tai bus mokiniai norintys tapti didžiais, ar tai bus, reiškia, roko metalo muzikantai norintys ištobulinti savo techniką, ar tai bus tetulės, kurios, reiškia, tiesiog klauso Pugačiovą ir įsivaizduoja, kad jos įrašai yra padaryti, reiškia, nu, su skaitmeninė technika, kas yra tiesa. Bet, reiškia, nu, yra labai daug tokių klausimų ir stengsiuos pritapti prie jūsų. Ir todėl mano viena iš pirmųjų minčių, tai yra tai, kad vis tik ne tiek technologija, kiek žmogaus iniciatyva lemia jo veiklos sėkmę. Technologija neprieštarausiu savo, aišku, tai yra didžiulis parama žmogui. Tai yra, aš ilgą laiką teko, na, skurdžiausiom priemonėm dirbti, tai čia gal to ir nereikėtų didžiuotis. Bet tai yra neiš nepamainomų patirtis, turbūt Dalius pritars man, kad turi išmokti, reiškia, vos ne su graštu, reiškia, tą skambinti kanklėmis, kad tu jas gerai su pirštais paskambintum. Nu, toks kelias yra. Šitoje mate, šitoje industrijoje muzikos, tu turi praeiti visą ratą, tu turi praeiti visą savo, reiškia, tokį, nuo žemiausios grandies iki aukščiausios, kad tu taptum geriausiu. Ir, kaip sakau, nebuvo nei vieno namo, kuris būtų pastatęs statybininką. Visi statybininkai stato namus paprastai, ar ne, mūsų pasaulyje. Tai esmė, kad visada skulptorius galvoja, projektuoja, ką jis daro. Bet tam, kad jis gerai suprojektuotų, jisai turi žinoti tai, ką jis dirba. Jis turi išmanyti nuo geometrijos, nuo matematikos, kiek yra 2×2, iki, reiškia, paskutinių trendų, kaip sakė toks terminas lietuviškas. Tai, žodžiu, iki paskutiniųjų, reiškia, iki pačių paskutiniųjų dalykų. Vėlgi, taip pat pasikuklinsiu, aišku, čia naujumo klausimas čia labai didelis yra. Kiek čia parodysim šiandieną, gal mano, pas mane naujumo mažiau bus, gal pas kolegas, iš tikrųjų, vat, planšetiniai, braukomieji kompiuteriai bus, reiškia, kažkoks tai naujovė, inovacija. Mano kryptyje, galbūt, mano pristatyme gal bus kiek labiau linksmesnių dalykų. Ir žinoma, aš visada kviečiu jaunus žmonės būti, kaip sako lietuviškai, curious, ar ne, žingeidus. Žingeidumas atveda iki daug dalykų, iki savo, nuo paprasčiausio gero, tapimo gerų specialistų, iki tapimo gerų profesionalų, iki tapimo gerų, na, netgi gerų biznierių. Prasme, ir šitie dalykai yra neatsiejami nuo technologijų. Ne viena technologija nepanaudota, netapo, reiškia, pažangia. Jinai buvo reiškia, apdeitinama, ar ne, irgi terminas geras, atnaujinama, perkuriama. Taip pat kaip ir programinė įranga, kurią šiandieną, ir techninė, kurią šiandieną matysite, jinai prasidėjo nuo labai paprastų dalykų, nuo pirmųjų kompiuterių ir netgi nuo mechaninių kompiuterių, ar ne, turbūt niekas ne visi girdėjo, arba dauguma, kad vieni iš pirmųjų kompų buvo mechanikos principų pagristi. Ir aišku, jie negalėjo Excel'io atidaryti failų, jie galėjo tam tikrą atlikti skaičiavimo veiksmus. Taigi, kadangi jau lenkiu link kompiuterio, ar ne, suprantat, ir turbūt žinot, kad labai didžiulis progresas muzikos industrijoje atsirado atsirado, reiškia, patobulėjus kompiuteriniai technikai. Ką mes istoriškai žinom, kokie 20-30 metų tą progresą, kurį matom, ar ne, iki iPad'ų, laptopų, tą tokį kilimą, ar ne, tą, kurį pastebėm. Tai
visas šitas labai svarbus momentas, labai svarbus šitas kilimas buvo susijęs su, su tuo, kad mes šiandien esam čia. Galim pristatinėti per, reiškia, per ekraną savo prezentaciją netgi, ar ne? Ir tai, kad galima, vos ne kiekvienas iš mūsų gali tapti, pasidaryti namuose garso įrašą. Tos technologijos, kurios susijusios su kompiuterinės technikos tobulėjimu, tai aš manau, kad visos technologijos ir čia tiesiog dabar neatsiema, turbūt tik tai labai siaura specialistų grupė drįstų teikti, kad nu, vat įmanoma be kompiuterinės technikos tikrai atlikti įrašą, išleisti muzikinį albumą arba, pavyzdžiui, na, bet kokį darbą atlikti muzikos srityje. Tai aš irgi noriu pasakyti, kad atrodo, kad, vat, kaip sakė, reiškia Vaiva, kad tos dainavimas yra, tarsi dainavimo ir nereikia technologijų, bet tas dainavimas atėjus į Gedimino prospektą, jisai būtų paprasčiausiai neišgirstas, jeigu jisai nebūtų įgarsintas. Ir vėlgi analoginė skaitmininė technika, ar kokie pultai, ar, reiškia, kokiu būdu valdomi, visa tai mes paprasčiausiai nematom. Tai tapo mūsų normaliai, integravosi mūsų normalų gyvenimą ir tai, kad, reiškia, ir tapo gyvenimo dalimi, kasdienybės dalimi. Ir tai, kad šiandieną visi iPhone'us turim, arba Galaxy'us, ar ne, čia priklauso nuo skonio. Tai irgi yra tos pačios, galima sakyti, pasiekmė, tos pačios tobulėjimo industrijos. Tai va, iš tikrųjų yra kelios rytis, kuriuose programinė įranga pažengia, tai natų leidyba, tai čia matote kompiuterinės natas, ar ne, čia gal ir ne muzikiniai įrašai, ten koncertų įrašai, transliacijos, aišku, visokie papildomi, čia ko nepriepsi, čia šitais keliais punktais, žinoma, techninė bazė, ir tai yra visa šitas sąrašas yra privalomas, būtinas tam tikros ryties technologijų. Jeigu jūs dirbate su natom, jeigu jūs esate geras, jeigu jūs esate profesionalas, surinkinėjantis, dirbantis ir uždirbantis savo pajamas iš natų leidybos, tai reiškia, jūs šitoje srityje būsite, turėsite tokią įrangą. Ir jį bus, žinoma, naujausia. Kuo jinai bus naujesnė, čia toliau galima būtų dėti tautaškį, nes naujumas yra labai diskutuotina, reiškia, savoka, kai mes kalbame apie programinės įrangos patikimumą. Reiškia, aš pats turėjau, apie naujas technologijas kalbant, aš pats turėjau ilgą laiką Celeron procesoriaus kompiuterį, reiškia, ten, nu, 400 MHz. Ir, reiškia, ir vis man būdavo galvos skausmas, kai atsinaujindavo kažkoks programinės įrangos paketas. Reiškia, čia, nu, senos istorijos tokios. Reiškia, atsinaujino paketas, jis mano kompo neveikia, tada aš turiu naujesnį kompą įsigyti. Tarsi įsigyju naujesnį kompą, tada ta programinė įranga visien neveikia dėl to, kad neišnaudojamis ar tam tikri procesai, ar tam tikras, reiškia, procesoriaus, reiškia, iš padalinimas procesų. Tai tiesiog, kaip sakau, jeigu norime, jeigu yra žmonių, kurie nori, pavyzdžiui, savo garsų įrašų studiją, arba turi, arba kažkaip nori ją sukonfigūruoti, ar įsirengti, ar padėti draugams, padėti, sakykime, ar domitės, o ta veikla tiesiog labai skaito daug, tai per patirtį turėtų atsirasti kažkokios bazinės, bazinė tam tikra bazinė, taip sakykime, bazinė technika, aplink kurią jau jūs ten laidais viniojatės, jau ten, reiškia, perkat instrumentus, dar kažką, bet visa esmė yra susidėlioja iš tos bazės aplipdymo papildomą techniką. Kiek todėl ir studijos, reiškia, jeigu jos yra patikimos, čia va, reiškia, yra kolega, kuris turi savo garsų įrašų studiją, ar neklystu, tai jis turbūt man paantrins, kad iš tikrųjų drastiškų pokyčių kaip ir nėra. Realiai. Nu, kažkokie tai minimalus, nes negalima labai negalima labai daug pokyčių daryti toje technikos bazėje. Tai yra fundamentalūs dalykai. Žodžiu, jeigu nusiperkat studijos įrangą, tai nusiperkat ilgam. Norit tapti produceriais, tapkite ilgam. Nes trumpam tai yra per brangu, paprasčiausiai.
metams tapti produceriu, kai nors labai brangu, arba jeigu yra čia tokių žmonių, arba didžėjom, pavyzdžiui, tas pats yra. Ar ne, visa susipirkti va čia patefonus ar ne esančius, tai reiškia kaip ir, nors ir nesusijęs su programinė įranga, bet tai yra per, kiek per brangu. Norams patenkinti, okei, gal yra galimybės, bet naudos iš to faktiškai jokios nebus. Dirbant universitete, aš per 8 ar 10 metų, aš dabar jau nebepamenu tiksliai, tai teko susidurti su daug žmonių, su jaunų specialistų, kurie turėjo, reiškia, norą studijavę išmokti. Deja, 10% iš tų visų studijavusių patys mokėjo jau pirmam kursą kaip dirbti, ar ne, dalis neleis pamėluoti man. Jo, jau ateina į pirmą kursą, kaip sakė? Netgi daugiau, jo. Iš tikrųjų, tokių, reiškia, interesantų būdavo žymiai, jo, kažkiek apie 10-20%. Na, kiti tai tiesiog praplaukdavo ir baigdavosi, reiškia, visą tą muzikos ir technologijų ir programinės ir techninės įrangos istoriją. Taigi, patirtis, ta, kurią žmogus kaupia visą gyvenimą, ta, kurią žmogus sudeda, yra labai svarbus faktorius. Ir ji visada prasideda nuo nemokamų darbų. Kad ir kaip bet būtų tai skausminga, bet, reiškia, būna draugų ratas, kuris sužino apie tave, visai plečiasi, po to, reiškia, tampa pusiau draugų, pusiau priešų ratų, reiškia, ir atsiverinki, ir tada jau tu tampi žymus. Ir įdomus, reiškia, marketingo įmonėms, didelėms. Okay, tai tie gal filosofijos, o jeigu kalbant apie iniciatyvas Lietuvoj ir apie kaip žmonės, vat, jauni, ką dirbo, man teko iš tikrųjų abiejose visai sudalyvauti ir galima sakyti, nesu sėkmės treneris, koučeris, bet galiu pasakyti, kad iš tikrųjų tokios buvo keli tokie etapai ir vėlgi apie Lietuvą gal ne visi girdėjo, tai buvo tokie keletas etapų, kai 95-ais, gal 4-ais metais įsikūrė toks drum club, tai, kaip sakat, ne, aš čia buvo virtualus klubas, internetinis klubas, į kurį turėjo iš 30 žmonių politą susimetė, nusipirko kietą į diską ir kėlė savo kūrinius, nu, iniciatyvą jaunuolių, ir kėlė muziką, keitėsi, siuntinėjo, reiškia, visais kitais, man teko ilgą laiką, reiškia, ten padalyvauti, skatinant ten jų kūrybą, bendrauti ten su jais ir pats mokiausi tuo pačiu metu, reiškia, dirbti su programinė įranga ir apskritai, ir, nu, visų kitų dalykų. Esmė, kad ši iniciatyva atnešė, nu, ne vieną dabar, nu, gal ne vieną iniciatyvą, bet iškėlė aiškius producerius kelis, parodė, pateikė, ant lėkštutės, reiškia, sudėliojo. Turbūt gal iš jaunųjų kartos girdėjo tokį esat Vairos Džiai, Justina Chachlauska, toks yra didžėjus produceris, jisai elektroninę šokių muziką ir populiaresnį tokią eksportuoja jau seniai, išleidęs ir vinilinių plokštelių. Ir dabar tai turbūt nėra naujiena išleisti kažkokią plokštelę, bet kad tai pasiekti, reikia nudirbti, reikia arti. Ir iš esmės yra, reiškia, antras etapas, tai buvo, reiškia, pirmasis buvo internetinis, žmonės bendravo, susirašinėjo, mailing listas buvo įkurtas. Ir antra, aš tikiu, kad buvo ir daugiau tokių, bet kiek jos atsirado, kiek vėliau, mano matymu, nes aš jų ieškojau tuo metu, kai dingo pirmoji. Reiškia, antrąją mes įkūrėm su profesorium Giedrium Kuprevičium prie Kauno technologijos universiteto, bet čia ne reklama universiteto. Tai šiaip, žodžiu, mes įkūrėme ir dirbome kviesdami įvairiausios įdomius atlikėjus. Pristatyti vėlgi susipažinom patys su nemažai programinės įrangos, su nemažai atlikėjų, su jų technika. Ir tokia genezė vėlgi davė savotiškai tokių įžvalgų, tokio supratimo apie tai, kokia muzika gali būti ir kitokia, ne vien tik tai ta šokio, ar dar ten rokas, ar ne vien tik metalas, kad ji, nu, yra labai įvairialypė. Man, pavyzdžiui, asmeniškai tokia buvo patirtis. Ir nesigėdiu to sakyti, nes tai yra labai naudingas dalykas, ypač kai tu dirbi su tuo arti. Teko gal man labiau iš techninės pusės, iš organizacinės dirbti ir pagelbėti, reiškia, organizuojant šias veiklas, bet iš tikrųjų, aš manau, jeigu kiekvienas
Dabar šiandieną paieškotų, tai surastų daug internetinių forumų, kur jis rastų padarimo, netgi šitą pristatymą surastų. Reiškia, apie tai, kokia istorija buvo. Netgi jis būtų knygoje išleistas ir dar kažkaip. Bet, žinoma, niekada jokia knyga nestojo bendravimo su žmogumu. Ir jeigu po viso pristatymo kils kokie klausimai, tai visada mielai patarsiu. Dabar ką, pirmos programos, ką ir žadėjau Vaiva, kad pristatysiu. Pirmos programos vėlgi buvo susijęsi su pirmais kompais. Nieko, nes programa nesusikant kanklių, ar ne? Programai reikia kompiuterio. Tai žodžiu, pirmosios programos, tai vėlgi skaičiuom nuo kurių metų, jeigu taip skaičiuot ten į pokario laikus, ten dar kažkas, reiškia, buvo visokių mokslinių bandymų ir pilna tų programinės įrangos, kurį, na, eksperimentiniai muzikantai naudoja ir netgi gal sukūrė, netgi gal yra įrangos, apie kurią net negirdėjom. Ir čia aš gal paminėsiu keletą tokių modernesnių, plačiau paplitusių, reiškia, programinės įrangos pavyzdžių. Tai pirmiausia, tai buvo, apie ką aš norėčiau pabrėžti, tai Fairlight CMI, Computer Music Instrument. 80 metai šitas daiktas kainavo apie 100 tūkstančių dolerių. Jo, tai tais laikais. Jo, tai dabar jisai kainuoja tikrai daug kartų daugiau. Jis turėjo, nuo komplektacijos priklausė, žinoma, jo kaina. Galima buvo imti be lietimui jautraus ekrano. Jau tada jis turėjo iPad'o funkciją, reiškia, sudėlioti galima buvo. Bet, aišku, jį buvo tokia, nu, neturėjo tam tikrų savybių, ką dabar mes galim laisvai, reiškia, lėsdami, braukdami ekraną pajusti. Klaviatūra, reiškia, na, įvairiausių visokių dalykų. Ir dabar aš noriu gal pademonstruoti vieną džiazo muzikantą, tai Herbie Hancocką, vieną tokį klipuką, kuris gal kiek plačiau parodys jums, kaip tas dalykas veikia. Ir štilis. Sculpting. You're sculpting just like in a synthesizer. They're taking a pure electric signal and sculpting it into something of beauty. Herbie Hancockas ir Quincy Jones'as. Du solo ir jazzo muzikantai atlikėjai. Vyrininkas Quincy Jones'as. Ir, reiškia, grūvas. I'm loading a program that has some rhythm instruments in it into this device, which will bring it up on the keyboard. Well, what is rhythm? Is it like a sound or sound or a combination of sounds? It's a combination of different sounds. See, this IN means an instrument file. Mm-hmm. So it's a combination of the VCs, the VC means voice file. The way to find out what rhythm is you highlight it like that, and then you touch query. Padas su tam tikrų įrankų su kaštukų, piešia man tą ekraną. Natos. Veiso pirmtakas. Okay, and there are two ways to do it. You can either write it on the screen or you can play it on the keyboard. Oh, okay. See, if you write it on the screen... Girdim garsų bankų bazė, ar ne, tokia savotiška, senoviška labai, bet beje populiari šio laikiniai muzikai. Horizontaliuje aš įrašomos natas. Tai kokie buvo naudojami, ar ne, galima užsidėti, reiškia, kilpą muzikinę, arba lupą, angliškai.
Ir įgrojinėti, kaip dabar, ar nepopuliaru yra. Čia yra 80 kažkelinti, 84. Quincy Jones'as yra iš videoklipas sukurtas, dokumentinis filmas sukurtas. Deja, aš jo neradau savo archyvose ir kitose archyvose, kur daug ką galima rasti. Reiškia, tai tokie labai įdomus dalykai. Ir Ferlaitė sukūrė brolių, beje, broliai du. Tai, žodžiu, jeigu kas turit giminės, galit sukonstruoti naują programinę įrangą taip pat, ar ne? Jo, į Australiją reikėtų. Arba į Ameriką. Ok, na, kita karta, kitas judėjimas prasidėjo su Atari. Ar yra kas iš jūsų, kas turėjo šitą kompą? Žinomas, du. Ok, tai du žmonės tai yra gerai, bet Atari tai yra dar geriau. Netgi šiais laikais teko susidurti YouTube'e, kai ieškojau, reiškia, informacijos ir visai kitose kanalose, tai buvo žmonių, kurie netgi šiais laikais kūrė muziką skirtinai su Atari. Nu, aš manau, kad čia yra toks savotiškas pomėgis ir tos mados, reiškia, ne išlaikymas, reiškia, tos praėjusių laikų. Kadangi muzika kurta su šiais instrumentais, su šiais kompiuteriais, ar ne, nuo 80-79 metų pradėta įsileisti, skambėjo ribotais dėl ribotų techninių resursų. Tai labai normalu. Reiškia, nebuvo galima su kompu padaryti to, ką dabar mes galime padaryti su planšete, ar ne, arba su telefonu, netgi mobiliu. Reiškia, paėmus kokį Nokia, reiškia, net neliečiamo ekranu, jis dabar turbūt greitesnis už tą, nekalbu apie pirmąjį, bet apie vėlesnius modelius. Na ir aišku, Atari buvo ta kompiuterių brandas, kuriam buvo sukurta Cubase versija. Aš po to paaiškinsiu, kodėl aš apie ją kalbu. Ir kodėl apskritai pasirinkau. Aišku, todėl, kad ją išmanau, bet ir ne tik vien dėl to. Dabar noriu taip pat pademonstruoti, kaip, reiškia, atrodo tas daiktas ir kaip jisai, su kuo jis valgomas. Kompiuteris nemažas, ar ne, didesnis už laptopą, užsikrauna, ar ne, čia turbūt, jau, matot sistemą garso, kokią sudėtingą pasijungęs muzikantas, o čia jau kraunasi operacinė, nu, diskeliai, jau juoka keliantis, ar ne, turbūt dabar, o, ar ne, naudojami yra apdeitams. Pelės. Labai tokios įdomios, ne tokios ir lengvos jau. Na, jų mygtų, jo nėra to scrollo. Dabar kad buvo padarausi. Čia toks iš arti prieimas. Gal reikėjo dar jau paimti tavo atarį? Atgaivinti. Būtų gyvesnė demonstracija. Ne. Na, tai... Matote operacinė sistema, kokia vizuali, ar ne, kiek skiriasi nuo Windows'ų. Nu, langai jau progresyvi. Ne DOS'as visiškai, kur vien tik tai komandomis galima įvesti. Nu. Gerai, parodysim kaip toliau. Čia Cubase vienas galia. Muzika skurdi dėl garso bibliotekų skurdo. Tai labai normalu, tai buvo didžiulė problema tais laikais. Iš kur gauti gerų garsų?
Tiesiog kompiuterinė muzika tada girdėjosi, kad ji yra kompiuterinė. Netgi kai kūrė tą pavadinimą, reiškia kompiuterinės muzikos klubą, apie kurį anksčiau kalbėjau, tai buvo galvojama kažką, kaip čia tos sąsajos išvengti. Taigi ir girdim, kad nu, nenatūraliai skamba instrumentai. Nebuvo galimybės įrašyti dabar vat, 48 kHz ir daugiau, ar ne, kaip turim su bet kokiais rašikliais, reiškia, ir panaudodami aukščiausios kokybės mikrofonus. Tai ir natūralu, kad ir kokybė šitų darbų buvo analogiška. Dar apie kalbant apie Atari, noriu pademonstruoti vieną muzikinį kūrinį per Atario grotuvą, reiškia, grojama. Kad tik kiek susiorientuoti toje erdvėje ir tame, nu, čia langai, ar ne, pasiklausyti, kaip buvo, kaip ta muzika, reiškia, valdoma buvo. Ir kiek turėjo inžinierius įdėti laiko, ar ne, kiek turėjo įdėti, matot, kiek langai kraunasi, kokie turėjo būti atkaklus, kad pasiektų savo kažkokį tai tikslą. Čia load, užkrauti biblioteką, užkrauti failą, paleisti failą, žodžiu, kaip dabar vieno mygtuko paspaudimo, ar ne, naujausiose. Muzika diktuoja, ar ne, savo, padiktuota, reiškia, tam tikrų programinių produktų. Milijonai buvo tokių muzikos kūrinių, niemo nesiskiria. Bet kas įdomu, vat šita mada, šitas programinis produktas vadinasi trekeris. Jau jo kaip principas pats yra trekeris. Kadangi jau kaip prieš tai matėte horizontalę ašį, kurioje buvo dėliojamos natos kaip normaliai penklinėje, taip čia visos penklinės buvo vertikaliai pateikiamos. Ir visi efektai, garsumo, reiškia automatizavimas, garso lygio ir keitimas, reiškia, parametrų buvo vykdomas programiškai. Tiesiog buvo programuojamas kūrinys. Tu pasiimdavai, prašau. Man truputėlį neaišku. Aha. Jūs turbūt paminėjot, kad kalbat apie skaitmeninę muziką, tai kalbėjot apie skurdumą, nes net jau 20 metų prieš tos 84-us į savo Tomita, japonų sintezės meistras, analogiškai sintetino Stravinskio ugnės. Tai jo, mes nekalbam apie, reiškia, visą populiarią tą, nu, sakykime, apie klasikinę muziką mes nekalbam. Mes kalbam apie elektroninės muzikos. Ne, į savo Tomito jis debiusi yra albumas 74 metų, sintetiniškai. Tai ir Mūgus yra sukurtas, reiškia, su Mūgus sukurta kalintais ten Wendy Bachtos. Nu tai čia yra, sakykim taip, bet programinės įrangos dėja nebuvo sukurta dar tais laikais. Tai tiesiog, kalbant apie programinį įrangą, vat, ką mes galim matyti ir ką galim keisti, tai jo, gal kažką netiksliai suformulavau, okei. Okay. Taigi, matom vertikales, matome natas, matome komandos, tai čia yra, pavyzdžiui, natos aš gal parodysiu geresnį pavyzdį, kur turėtų truputėlį geriau matytis tas trekeris ir jo visa logika. Okay. Taigi, jeigu taip labai trumpai nesigilinant, jį matome, čia dabar ne, vienas garsas, ar ne? Tiesiog vienas ilgas samplas, viena ilga garso atkarpa, vienas ilgas bibliotekas, reiškia toksai atkarpėlė. Tokios muzikos irgi buvo sukurta labai daug, bet šitas jau trekeris ir šita, čia jau kompiuterė PC yra naudojamas. Ir su šitais instrumentais buvo, nu, labiausiai orientuojamasi į vis tik į klubinę muziką, į šokių muziką. Jo. Ir žmonės, tiesiog jauni žmonės, jauni specialistai, jauni, na, iniciatoriai, tiesiog diskotekoms kurdavo muziką. Darydavo diskotekas ir gal čia ir Lietuvoje netgi mes, pavyzdžiui, organizuodavom renginius, kuriuose savo muziką paleisdom ir tai buvo labai smagu. Dabar, aišku, tai kaip keistai atrodytų, reiškia, kad ten niekas neteitų, neatsipirktų ir taip toliau. Reiškia, biznio atsiranda faktoriai ekonominiai. Bet, na, reiškia, šita technikos atsiradimas kaip ir tokį mainstreamą, reiškia, iš undergroundo šitas programiniai produktai perėjo į pagrindinį naudojimą. Ir atsirado klausimas, kaip iš šito daikto padaryti kažką skambančio populiaraus?
Nes įrašinėjom su juostom, ar ne, magnetofoninėm, darome muziką, kuriame, leidžiame, na, nekalbu apie klasikinę, na, gal labiau apie populiarią muziką, bet, reiškia, su daugia kanaliais įrašų, įrašytuvais ir taip toliau, reiškia, apdorojame su juostiniais, ten magnetofonais, ten kompresorius įvairiausius analoginius naudojame, ar ten lempinius stiprintuvus. Ir viskas tvarkoja, tie albumai muzikos kepasi, bet kaip iš šito padaryti komerciją, ar ne? Ir apie Štenbergo istoriją nepasakosiu, bet turbūt pirmas Lietuvoj, su kuo visiems pradedantiems muzikantams teko susidurti produktas, tai buvo būtent Cubase programa. Ir dėja, tokios aplinkybės susiklosti, kad ne visai jisai būdais atsirado legaliais, ar ne, bet taip atsirado žmonių, kurie mėgsta tą produktą ir jį įsigyja, kai panaudoja, nes be to yra neįmanoma. Nes be to yra neįmanoma. Taigi, sugrįšiu prie skaidrų. Taip. Ir pirmasis, mano nuomonė, toks ryškiausias žingsnis link tos gero skambesio, nes matėm, girdėjom, ar ne, mes, kad, na, skambesys toks kažkoks keistas, toks labai vienodas, ar ne, vieną paėmė kūrinį, antrą paėmė kūrinį, trečią toks, džeržgintis kažkoks elektroninis labai jautėsi. Taigi, šita sistema, šita programinė įranga jau leido dėti išorinius įskiepius, išorinės programėlės, kaip efektai, kaip instrumentai, jau leido patiems jums kurti, ne tik dėti, bet ir patiems jums, kaip programuotojams, susikurti savo efektą, skambesį savo. Ir tai labai tapo populiarus dalykas, daug atsirado programuotojų, kurie kūrė įvairiausius reiškia, efektus, jie pradėdavo, jo, aišku, po to iš to noro, iš tos iniciatyvos vėlgi atsirado ir bizniai tam tikri, ir tai yra labai gerai. Atsirado galimybė įsigyti gerai skambančias efektus, instrumentus. Kas buvo iki tol neįmanoma iki 96, pamažu, reiškia 97, 8, berods jau buvo su Cubase'u padaryta ir profesionalių, reiškia įrašų, kurie išėjo į platų į pasaulį ir žinomų atlikėjų. Berods Philas Collins'as, jeigu neklystu, bet, nu, žodžiu, yra tikrai iš tų žinomų grupių, kurie savo jau darbe naudodavo, profesionaliame darbe naudodavo tą įrangą. Reiškia, jį įranga nuo tos, kuri buvo kažkokia tai bandymo lygija, tapo profesionalizmo dalimi. Tai va. Ir štai, ką mes pastebėjom, kad, reiškia, ir kas yra patogiau, ir dėl ko tapo populiariu, mano nuomonė, ir daugumos specialistų, tai yra, kad tiesiog horizontalus ta kelio išdėstymas, tai yra, kai matėme vienoje eilutėje, penklinėje, jis atitinka logišką. Pirmiausia, žmogus psichologijos taisyklės, kaip jisai skaito knygas, nes knygos nėra ją pačia rašomos, ar ne, reiškia. Nu, Japonijoje ten kitaip biškiai yra, ne, bet Europoje, tai kuris šita programinė įranga buvo populiariausia biškiai kitaip, turbūt, ar ne, kaip įprasta mums. Kaip? Japonai prekerius labiau mėgsta. Nu, tai daug dieve, vyvat Japonija. Tai labai gerai. Tai aišku, yra atskiros audio grupės, kurie audio bendruomenės mėgėjų profesionalų, kurie, pavyzdžiui, nenaudoja kompresoriaus. Nu, tai irgi yra galima sakyti, jeigu kas įsivaizduoja, kas tai yra kompresorius, tai tiesiog įrenginys, kuris arba programinis paketas, kuris suslegia garsą, padaro išlyginai, suvienodina. Tai yra tokių bendruomenių, no compressor, reiškia, community. Tai, bet ką tai duoda? Tai, nu, padaro kažką, žinoma, galima, yra daug būdų, kaip išsisukti iš blogos situacijos. Nes gali, pavyzdžiui, skulptūrą su graštu išgręžti, bet gali ją su tam tikru atitinkamu įtaisu, kuris tam skirtas. Bet okei, tai niekas dėl to nesiginčia. Ir iš tikrųjų, reiškia, sekvensorius, tai yra, arba kitaip tariant, programinis paketas, kuris skirtas rašyti natoms. Jo atsiradimas ir jo supratimo ištobulėjimas daug davė naudos mūsų specialistams, mūsų inžinieriams. Mes pradedam sugaunam galimybę tame pačiame projekte redaguoti natas, mes gaunam galimybę redaguoti audio signalą ir gaunam galimybę netgi vaizdą redaguoti. Ir pakankamai neblogai.
Tai šitie visi labai svarbus dalykai leidžia mums pasirinkti. Viena yra paketai, kurie daugiau tokių galimybių vienų gali, kiti programiniai paketai, kurio kitokių galimybių gali, bet nuo to, reiškia, nuo to pasirinkimo, kaip ir sakyti, pagal savo specifiką renkatės juos. Na ir dabar iš tikrųjų, dar nėra ačiū uždėmesi, neskubėkit. Maniau, kad pademonstruosiu ketvirtą versiją, bet gavau, reiškia, taip susiklostę aplinkybės, kad pačią naujausią. Ir norėsiu parodyti vieną projektą, pristatyti jums, kaip atrodo ar ne tas darbas su Cubase sistema. Čia dirbantiems gal labiausiai tiems, dviem žmonių grupėms turbūt naudingiausias, tiems, kurie nori įsigyti arba išmokti su programinė įranga dirbti, ir tiems, kurie galvoja iš viso, ar verta kažką pradėti, ar neverta kažką pradėti. Nu, ir šiaip, aišku, interesantams iš įvairiausių kitų krypčių. Dabar, kaip ir minėjau, horizontalus išdėstymas, tai yra visa pagrindinis, turbūt, šiuolaikinio sekventoriaus požymis. Sekventorius tai yra sequencer, angliškai, kodėl aš sakau tokį terminą, todėl, kad tai yra programa, kurioje tu gali pagal tam tikrą seką sudėlioti informacija muzikinė, natas, audio signalą, tai dar midi, audio signalą, arba video, arba dar kažkokio papildomą segmentą, kurių yra nemažai. Taigi, galim gal pradžiai paklausyti, kas čia yra sukurta, tada aš pabandysiu po truputėlį išnarstyti ir parodyti, kaip tai padaryta. Gerai? Ir... susidaranti iš 1, 2, 3, 4, 5 takelių ir grupių takelių ir visų kitų papildomų kategorijų. Dabar aš gal išskleisiu truputėlį, parodysiu, kaip atrodo giliau įėjus kiekvienas takelis. Tai, kad jūs girdite vieną, reiškia, muzikinį garsą, tai yra paprasčiausiai dėl vairiausių priežasčių sudėtos taisyklingai suderintos informacijos pasiekmė. Pavyzdžiui, štai galim pasiklausyti vokalą takelį, kaip jisai skambėtų, reiškia, viena dalis vokalo takelio. Vokalas yra ne vienas, čia don't you, maybe, ne? O čia iš tikrųjų susidaro iš tokios tam tikros grupės takelio. Pavyzdžiui, foninis vokalas. Won't you see that? Ant šio takelio yra uždėtas choruso, reverbo, gal echo kažkiek takelis, efektų takeliai. Toliau, galime prie šito prijungti kiek papildomų dar pagrindinio vokalo įrašo takelį. Don't you feel that sometimes I can't believe it. Dėl maskavimo efektų, kurios žinomas fizikoje, tai reiškiantis, kad vienodai dažniai, reiškia, tiesiog pradeda sustiprina vienas kitą, tai mes negirdime dėl to paslėpimo teisingo, mes negirdime to pertekliaus vokalo. Ir šiuo atveju yra, kaip matote, balsai skamba tikrai ne vienas ir ne du, tai yra konkrečiau 5
Ne? Čia pabandykime atvesti. Life's too short, so I seal it. Don't you feel that? Sometimes I can't believe it. Won't you see that? Life's too short. Okay, na ir galim dabar paklausyti, pavyzdžiui, kaip skambėtų kūrinukas, jeigu įjungtume visus vien vokalo takelius, ar ne? Tai čia jų būtų, paskaičiuokime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10 takelių. Taip. Vien už vokalus yra atsakinga 10 takelių. Žodžiu, toks išmėtymas, jis sutinkamas ne vienoj programinėje įrangoje, ne vienam programiniam pakete, bet šiame labai patogu matyti, kadangi galima spalvinti, kas mėgsta, aiškiai, dailę, gali pasidaryti savo projektą, gražiai atrodantį. Jeigu muzikuot nepavyksta, tai bent jau gražiai paišai, tada reiškia. Ok, na ir paklausom, kaip skamba mūsų vokalai, vien reiškia su... Ne, girdit kaip ar ne, kaip prisideda prie... Kiek daug negirdimų garsų ir kuriuo papildo skambesi, be kurio klausant per, sakykime, kažkokioje akustinėje erdvėje, kiek eklektiškesnėje, ar pavyzdžiui, per ten hi-fi aparatūrą girdėtumėte kiekvieną tą švystelėjimą atspindį, arba reverbą, ar ne, arba aidą, tai tiesiog šis skambesys yra suteikia tam kūriniui. Jau čia yra subtilūs dalykai ir efektų tas panaudojimas yra labai subtilus. Todėl jie negalima jų pertemti, negalima jų, reiškia, šitoje muzikoje, šitame kūrinėje, šiame žanre, ar ne, apie ką jau kalbėjot prieš tai seminarė, negalima labai persistengti. Tada gali labai tapti eksperimentiniu žanru iš jūsų populiariosios muzikos, jeigu pradėsim, ar ne, reiškia, kažką tai daryti. Gerai, vokalų paklausėm, galim pasižiūrėti, kaip yra, iš ko susideda, pavyzdžiui, ritmo perkusijos takelis, taip, ritmas, ir taip, ok. Irgi susideda iš didžiulio kiekio instrumentų įrašų. Visi šie įrašai yra pirmiausia parašomi natomis, su program, na, MIDI klaviatūra įvedami. Po to uždedami yra instrumentai ant tų natų, skaitmeninių natų. Ir štai, reiškia, jeigu jūs turite rankas grojančias, viskas ok. Kai kurie neturi grojančių rankų ir nevaldo pianiną, reiškia, bet valdo gerai tą mušeklius visokius, reiškia, būgnininkai yra gerai, ne? Tai tam yra atskiri kontroleriai, atskiri instrumentai, kurie mygtukus gali spaudyti, reiškia, ir rašo tą MIDI signalą jums paspaudus. Tai čia priklausomai nuo žmogaus pomėgų, nuo žmogaus ir specializacijos visas šitas dalykas priklauso. Ok, pažiūrėkim. Instrumentai sintetiniai, ar ne, reiškia. Solinis būgnas. Aidas. Hetas. Aukštas būgno instrumentas. Ar nejaučiat tokio dalyko, kad vat, klausydami dabar biškį nepagaunam, kur ta informacija buvo klausant visą kūrinį? Yra toksai, ne, biškį dalykas, kad tarsi nelieka aukštų instrumentų, tai vat, tas teisingas balansavimas garso leidžia paslėpti tuos dažnius, leidžia išpūsti tą masę muzikinę ir leidžia tam, kad ji skambėtų per įvairiausią aparatūrą tvarkingai, nes jeigu pradedančio muzikanto, pradedančio producerio, ar kaip dabar vadinsi, karjeroje pirmosios klaidos būna tokios, kad pirmiausia, žmogus klauso tik per savo techniką.
atsineša, reiškia, į magnetofoną ar atsineša, pavyzdžiui, savo kompaktinį diską pas tavo draugą, žiūri, neskamba, kažko žemų per daug. Nu ir jeigu jisai biškį supranta, reiškia, audio technikoje, jisai nusineša pas kitą draugą, vėl ieškot, jam kažkokių dar dažnių per daug yra, arba per mažai, trūksta to. Ir kiek jisai besinešioja, kiek jisai beieško, kiek jis beklauso, kas yra labai svarbus darbas beje, klausyti savo muziką. Tai yra vienas iš pagrindinių darbų, kurį turi dirbti muzikos kūrėjas. Tai analizuoti save, analizuoti savo kūrybą. Taigi, kai jisai paklauso jau per pas 3-5 šaltinius ir supranta, kad visur skamba skirtingai, jis pradeda kažkokio tai ieškoti recepto. Nu, tada jis pradeda mokintis. Užsisako kursus internetinius, dar kažką, arba į SASA, reiškia, įstoja, arba dar kokį nors audio institutą. Pradeda gilintis į tai, ką jis dirba. Taigi, kitų atvejų, reiškia, galime pasiklausyti, kaip skamba visi būgnai. Ir dabar paleisiu vokalus, galim paklausyti, kaip šitie garsai persidengia. Na, girdim, matom. Aidas. Labai svarbus šitas momentas. Mes su studentais, kai tik dirbdavom, ištisas paskaitas skirdavom analizai. Sėdi, pasileidi daugia kanalį įrašą, sėdi ir analizuoji. Klausai, kokie instrumentai, kokiuose dažniuose skamba. Pirmas. Antras, kokie yra tie dažniai, kuriuose skamba tas instrumentas. Trečias, ką su jais daryti. Ir kiekvieną kartą gaudavosi kiek studentų, tiek skirtingų kūrinių iš tos pačios medžiagos. Tas pats įrašas, ta pati faktūra, taip toliau. Medžiaga gaudavosi visiškai neidentiška. Tai todėl noriu pasakyti, kad niekada nebus vieno gero kūrinio. Tiesiog bus kūrinys, kuris atspindi tam tikrą sėkmę iš vienos pusės, jeigu jūs kursite, suvedinėsite, čia vadinasi šitas jau tolimesnis apdorojimas ar ne darbas mixingų suvedimu, ir jūs padarysit tam tikrą visiems versiją. Jeigu jūs pas jūs, pavyzdžiui, atnešat, kaip turbūt pas jūs atnešat, sako, nu, vat, suves man, ar ne, kažką ten, reiškia, kažkokį, nežinau, specializacijos, reiškia, specifikos, bet esmės atneša, pavyzdžiui, kažkokį kūrinį, sako, vat, žinai, atlik man subalansavimą garso. Tai kiek specialistų paimtų tą darbą, tiek gautųsi versijų. Problema, kad jos iš pradžių būna ne visiškai korektiškos dėl patirties stygius. Tai todėl, sakau, grįžti reikia į pirmą skaidrę, reiškia, prisimint, ką kalbėjom, ir vėl nerti, arba investuoti, arba nešt pas dėdę, kuris išmano, klausyti dėdę, reiškia, gal galėtum pažiūrėti. Esmė, konsultacijos, bendravimas, turi būti labai kolegialus darbas, kad jis duotų, reiškia, naudos. Galim pasižiūrėkim, kas čia toliau pas mūsų, kokie ta keliai, na ir pavyzdžiui, gitaros, ar ne, galim pasiklausyti. Matome, reiškia, pritarimą gitarai, gitaros solo, matome keletą efektų gitaros pridėtų ir viskas, daugumą atvejų gitaros gali būti netgi tame pačiame takelį įrašyta, visi muzikiniai pasažai, tam tikri pagrindinė tema, papildymai gali būti įrašyti tą pačią gitarą ir dažniausiai taip daroma, jeigu įrašinėjama su tą pačia, kuri pagrindinę temą groja. Jeigu nebentinai turi kažką kitko atskleisti kūrinyje, papildyti arba kažkokius tai suteikti, kitų garsų nuskambėti. Tai šiuo atveju mes matom keletą takelių ir galim paklausyti, kas čia yra. Ne, žemi, dažniai, viduriniai ir aišku yra kažkiek tai. Ne, jau solojimas prasideda aukštos. Ne. Prisijungi. Okay.
Gerai, palikim gitaras ramybėje, pasižiūrėkime, kas šiame kūrinėlėje dar yra įdomesnio. Pavyzdžiui, boso partija. Turbūt pati sudėtingiausia dalis yra kūrinėje suderinti bosą, nes dažniausiai jai reikia jau kiek profesionalinės technikos, tai reikia subwooferio atitinkamo, kad tu jį girdėtum. Nes paprastos kolonėlės nesugeba, reiškia, kurias ten kompiuterinės jau nesugeba, mes negirdim iki kokių 80-100 Hz. Arba girdim labai iškreipytą žemų, per žemų lygių, nesugeba atkurti dėl fizikinių savybių. Taigi, galim pasiklausyti, kaip skamba. Ne? Boso partijai matome vėlgi tris takeliai ir papildomas efektas yra pridedamas, kuris tokį sudeda, prideda tokio ar pulsavimo, ar kažkokios, gal kaip specialus efektas labiau, toks cipimas, kad atkreiptum kiek dėmesį į tą boso ritmiką. Taigi, galim čia kaip ir per daug neužsibūti, galim pasižiūrėti, ką mums kalba keys. Keys tai ne raktai, tai yra ne klavišiniai angliškai, nors ir tas pats žodis. Ok. Na, gali paklausyti tiesiog viską. Atrodo, paliko kažkas. Kai kuriais atvejais yra prie pagrindinės temos, prie pagrindinio instrumento pridedami tokie papildai tokie. Kaip girdėjot, gitaros toks buvo pragrojimas gitaros takelyje. Tai šiuo atveju šitame takelyje jis, na, kūrybiškai, aš kaip suprantu, prideda, kad tam tikrus dažnius iššaukti, kad sukelti tą tokio gitaros pojūtį aiškumo. Taigi ir šiuo atveju būtent skamba stykinio instrumento, reiškia, papildymas. Ir plus, aišku, raudai, nu, kurie nuo tikrųjų raudų, reiškia, kiek skiriasi, bet iš esmės jie visi skamba panašiai. Taigi galim pasiklausyti, kaip tai skamba, reiškia, maždaug pasižiūrėjome, kaip šitie skamba takeliai, galim pasižiūrėti, kokius parametrus mes galim valdyti kiekviename takelyje. Na ir aš jų, reiškia, taip, čia bus, taip, mes galime. Aš, aišku, čia, nu, labai būtų nuobodu, jeigu pradėčiau perėdinėti visą, nu, šitą pultelį. Bet esmė, mes turim tokį pat pultą, kaip vat, ir čia pas mūsų padėtas. Iš esmės, valdymas garso, panoramos, efektų yra galima, pavyzdžiui, nu, masterio nelėsiu vėl. Pavyzdį pademonstruoti, reikia pasirinkti teisingai tą kelią ir su viena ranka tai padaryti sėkmingai pavyks. Taip. Ne. Kiekvienas tą kelias, kaip matote, garso horizontalė turi tam tikrą garso lygį. Jį mes reguliuojam pelės pagalba arba rankų pagalba, jeigu turim kontrolerį, arba čia, kaip pamatysit, ateinančioje prezentacijoje su šito, kaip jisai, iPad, čiuptuku, čiuptuvėliu, reiškia, tai planšetiniu kompiuteriu. Aš manau, greitai artės tos technologijos, kai, nu, ką jau greitai, Kinectas jau išraštas, ar ne, Microsoft jau galima. Praktiškai jau diriguojant ar nesuvaldyti tą visą savo miksą, bet nėra taip patogu, aišku. Na, aš kiek esu konservatyvus šitoj pusėje, bet čia kiekvienas savo yra srities kalbis. Tai žodžiu, pabandykime, taip, žodžiu, parametrai yra panoramos, aiškiai, išdėstymas kairiai dešiniai pusėje. Tai yra naudojama dėl to, kad negali būti, jeigu girdite, pavyzdžiui, įsijungiat radiją mašinai, tai visada girdit, kad tam tikri garsai dešiniai, tam tikri kairiai pusėje skamba. Ir
tai yra daroma dėl to, kad išbalansuoti skambesi, kad nebūtų viskas centre, kad paduoti stereofoninį garsą ir kad būtų efektas tam tikras. Ir kad atitiktų tinkamus dėsnius, kad nesusprogdintų jūsų technikos. Nes tai irgi yra įmanoma, jeigu labai galinga technika, gali net užsidegti. Ypač jeigu turbūt žemus ar ne, ten nesukoreguoja, gali visokių dalykų nutikti. Okay. Gerai, dabar ką aš noriu, pabandykim paklausyti. Po truputėlį jungsiu po vieną instrumentą ir pasiklausysiu. Tai kitaip tariant, kad jūsų kūrinys yra per garsus, jūsų technikai paprasčiausiai būna pirminė indikacija, kaip ir daug pastebėjo šitoje vietoje ir nutinka. Tai reiškia, gali reikšti keletą dalykų. Vieną dalyką gali reikšti, kad tiesiog kūrinys yra nesubalansuotas. Ir gali reikšti kitą dalyką, kad yra nesuderintas indikatorius. Aš bendrai apie visas programas kalbu. Jeigu jums indikuoja, sakykime, raudonai, tai gali indikuoti, pavyzdžiui, ir minus 3 decibelai, kai yra pasiekiama garsumo riba. Tai nėra blogai, žinoma. Yra gerai apsisaugoti nuo lietuviškai, kaip jisai, overdrive'os, ar ne? Nuo iškraipimo. Tai, žodžiu, šiuo atveju mums iš karto Cubase praneša, kad dar reikėtų prie šio kūrinio prisėsti, užsidėjus inžinieriai ausines ir padirbėti. Bet esmė, kad reiškia, su šia programa galima, sukūrus tokį kūrinį, eksportuoti į kokį nori formatą MP3, veivas. Netgi galima kurti muzikinį takelį jūsų videofilmui, reiškia, įsikelti vaizdinę medžiagą. Nežinau, kiek čia yra patogu, vaizdo medžiagą mes asmeniškai tai per su kita platforma, su kita įranga montuojam, bet kai gal dokumentikai, gal ir pakankamas dalykas būtų. Tai iš tikrųjų toks laikas bėga nejučia, toj kalėdos, o aš jau turbūt padėkosiu jums už dėmesį. Jeigu kilo kokių klausimų, galite jų užduoti. Šiaip dėkoju ir iki kito karto.